Visai neseniai tarp Taivano ir Lietuvos užsimezgė nuostabi draugystė. Prasidėjus pandemijai 2020 metų pradžioje, Taivanas padovanojo Lietuvai 100 tūkstančių medicininių kaukių. O Lietuva, atsidėkodama Taivanui, padovanojo 20 tūkstančių taip reikalingų AstraZeneca vakcinų dozių. Viena didžiausių maisto kompanijų Taivane, atsidėkodama Lietuvai už paramą, pagamino ir padovanojo Lietuvai firminius trapučius. Mes dalinamės ne tik tomis pačiomis vertybėmis, bet turime dar daug ką bendro. Mes lietuviai mėgstame gerti alų. Mes taivaniečiai irgi mėgstame gerti alų. Mes mylime krepšinį. Mes mylime beisbolą. Esame ekspertai lazerių gamybos pramonėje. Esame puslaidininkų ekspertai. Mes didžiuojamės nuostabiais ežerais. Mes didžiuojamės įspūdingais kalnais. Metas veikti iš vien ir kurti bendrą ateitį. I would like to take this opportunity to convey my gratitude to Ms. Anya for donating the same to Taiwan. Very happy to open this B2B online conference. And of course, we are very happy about our friendship that flourishes between Lithuania and Taiwan. Innovation is our superpower. Let's combine our powers and create a better future for our two countries and the world. Thank you. Taivaniečiai yra draugiški, mandagus ir šiltai priimantis užsieniečius. Taivanas yra labai gražus ir unikalus. Man labai patinka kalnai ir jūra, dėl to vaizdai čia yra nerealūs. Aš esu Aušra Andriuškaitė, gyvenu Taivane. Esu Mangirdas Riešuta, gyvenu Taivane. Kviečiu mus aplankyti. Kviečiu apsilankyti ir jūs.